Na, jo, tikrai smagu grįžti į buvusią komandą. Tikrai buvo mano geras mačas, sunkus. Tikrai esu patenkintas savo komandos žaidimu. Ir tiek. Jo, tai visada noriu prieš savo buvusią komandą gerai sužaisti. Tai tikrai, tikrai buvo motivacijos ir džiaugiuosi, kad ją pavyko išnaudoti. Ne, tiesiog gal jie eidavo padėti iš stipriosios pusės ir likdavo laisvės tiesiog ir jau šiandien visai neblogai jaučiau metimą, tai ir pasisekė pataikytos metimus. Kaip galvoju, specialiai tavo palikdavo laisvės? Nežinau, gal turbūt jie gal labiau spaudžiasi, kai mūsiškiai veržiasi link krepšio, labiau susispaudžia ir lieku laisvės. Tai. Kaip šiandieninė priekinė linija šiandien komandos, gerai komandos, kaip pažiūrėjau? Na, tikrai priekinė linija gan nebloga pas jų. Stiprus vyrukai, gerai kovojo kamuolius, gali žaisti vienas prieš vieną, pataiko iš toli, atletiški, tikrai manau, nebloga komanda. Kas atsitiko, kad tokia didelė? Manau, gal šiek tiek atsipalaidavome ir tiek to reikėjo, tiek te trūko. Bet džiaugiuosi, kad viskas baigėsi gerai, galės susikaupėm ir tiek.